arkadaşlar Santa Cruz başka ne lekti? Aslında İvan nasıl su formunu oturdu çok gülücü. Gözü gittim her gün yalı ve Hatice. Atidžiai ir bailiai yra du skirtingi dalykai. Čia labai teisingai jį darė, ten žiūrėjo, jinai labai gražiai artėjo prie sankryžos, nes ten labai blogas matomumas. Nes čia gali stovėti ir šauti iš už prieš visą tokius. Atsidešinti. Man toks įspūdis, kad jūs ne vairuojate gatvę, o dalyvaujat kariniuose veiksmuose. Visur iš šonų ne, aš važiuoju, yra kažkokie į dešinę. Paprašysiu važiuoti antrą išvažiavimą. Ir siūlyčiau neskubėti dabar, labai neskubėti. Atkreipti dėmesį, kad nėra nei ženklų, tik ženklinimas, kuris yra labai, nu, nemoralus, sakyčiau, jie turėtų būti ženklai. Taip. Nes leidžia tik šitą juostą. Taip. Įvažiuoti. Pažymėti. Antras išvažiavimas. Taip. Jie man turėtų duoti kelią. Taip. Aš netgi kartais mažoji sankryžėliai žiūriu periferiniu, priartėjau ir matau puikiausiai, kad nėra. Bet reikia galvoti apie tai. Reikia galvoti, reikia lavinti tą periferinį, jisai taip nesiranda. Jūs jį turi, paukščiai tik jau neturi. Šiaip tai žinduolį turi visi. Jo, bet jeigu neišlavini, tai... Jeigu tu nekreipi dėmesio, ką matai, tai jis jau rastavo yra įgimų laukas, teisingai. Puikiai matosi. Ar jūs čia žestikuliuojate, ar ramiai sėdėjate? Jie mato, kad rašosi į planšetę. Jie galvoja, kad klaidas rašo, bet čia žiūrėti. Aš mokiniams sakau, niekada, jeigu padarėt klaidą, jūs patys neanalizuokit kritinę ar ne. Išlaikykit orumą iki pačios paskutinės minutės. Jūs negalite įvertinti, gal tai visai nebuvo kritinė. Paskui atsipalaiduojat ir dėl to padarote kritinį. Ar ne taip? Taip, tiesiog. Kažiais nesangrižai prašyčiau pirmą išvažiavimą. Yra keblumas, reikia reikotis labai anksti. Labai dažnai galvoja mokiniai, kad persirgėsiu pravažiavęs mašinas. Nebūtina? Taip, būtinai. Nes mes nežinom, kada. Eismo įvykių metu praktikai yra, kad kaltina, kad ne iš tos juostus sukai. Taip. O nors tu tai reikia vais. Gerai? Taip. Gerai. Nenorite prastokti? Nenorite. Čia labai mėgsta ir susikerta, čia tokie va irgi reikia pradėti. O kokia yra problema? Aš pasakysiu tokia, du dalykai. Pirmiausiai, nevaldo automobilio. Taip, pirmas dalykas. Pirmas svarbiausias dalykas. Eismą greičiau išmoksta, negu valdyti automobilio. Taip. Iki paskutinės sekundės jį mokomės valdyti. Kur mes toliau važiuosim? Sankryžą į dešinę. Taip, nes valdymas jisai... Lemia, nes jeigu tu turi žinias, bet tu neturi valdymų, kas iš to, tu visiek neįsisursi. Taip, neįsisursi, jo. Aš žinau, kaip tą padaryti, tai padaryk. Taip. Nes su jų žiniom pastebėjai galima būtų pravažiuoti lėčiau. Su mokiniu jau būna, bet jeigu valdai mašiną, kur toliau važiuosi. Sankryžą į dešinę. Labai dažnai čia matau, kad vien pusės eismas kažkodėl. Jo, išvažiuoju. Gerai, iš kur mes suprastu, kodėl? Todėl, kad ten buvo nusuko kairė juosta iš tiesinė linija ir paskiau yra ženklas duoti kelią iš priešpriešinės juostos. Bet aš nežinau, kas tai toli siekia tokie mąstymai. Ne, tai turkampi matai, kad jiem duoti kelią. Aš daug kur užsienį važiuoju ir ten būna vien pusės, o paskiau matau, kad jau matau, jiem duoti kelią ženklas atsuktas, reiškia, jie atvažiuoja tenais. Aš žinok, tokių štaip strilyčių nesuvedžiojo mokiniai. Loginių. Tai yra viskas dažniausiai. Jeigu išmoksas suvedžioja. Bet čia tai mokytis teisyklės vaikas ir sako mokiniam, raskite loginį ryšį. Yra ryšys. Ne šiaip savo ta teisyklė. Jis veikia, reiškia, su kitais, koreliuoja su kitomis. Pavyzdžiui, kad draužiama į kairę sukti iki 8 vakarą. Na to, kad užkimšė eismą. Užkimšė eismą, taip. Į kairę sankryžą. Senai važiavau su mechaniku. Ai, senai. Paprašysiu važiuoju dabar sankryžai tiesiai. Mes jau galėsim artėti. Jo, jau mums reikia artėti. Šį kartą pagrindiniu. Dar noriu pasakyti irgi kamerą ir pabrėžti, kad dažiausiai
dažniausiai egzaminatoriai nesako, kai taip ženklas nuina pagrindinis į kurią pusę, jie sako pagrindiniu. Taip. Tikisi, kad ar tu matysi ženklą patikrins. Yra toks dažnai yra tokia tendencija. Susitarimas angliškai default vadinasi, tai yra jeigu navigacija, bet tai ne visą, ne 100% veikia, bet jeigu pagrindinis sukasi, reikia pagrindiniu važiuoti. Jeigu nesako nieko. Bet tik... kartais sako pagrindiniu prašom važiuoti, o ne į kairę. Juk galima pasakyti, kai yra sankryžai. Taip. Šiuo atveju arba pagrindiniu. Taip. Jie sako pagrindiniu. Taip, o dar pasakė pagrindiniu. Viena mokinė ir nesuprato, kur nuvažiuoti. Taip, gal nuvažiavo nevaž... tiesiai. Jis sakė tiesiai pagrindiniu. Tokioj sankryžai. Negalima tiesiai. Taip sakyti. Taip negalima jo. Tai arba tiesiai, arba pagrindiniu. Taip, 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 tai tas truputėlį prieštaravimas. Nu, bet jie irgi mokosi. Neskubėkime čia į kairę sankryžai. Labai komplikuota situacija. Labai blogas matomumas iš priekio. Taip, tai ką mes darysim? Taip. Pasiruošim antrą pavarą. Įsitikinsim, kad nieko nėra, kad lenkiančių nėra. Ir bet viską įmanoma padaryti tik tuo metu, jeigu tu pristabdai. Taip. Taip. Ir antrą pavarą. Taip, aš pristabdau. Ir pažiūrėti. Nes kitaip, nei tu pristabdysi, nei tu pamatysi, nei kas nors bus, nes bus per daug kai. Dviratininką galima važiuoti metro atstumu, jeigu virš 50, pusantro metro. Ir aš dabar turėsiu dirbti spasą. Tai nes mes neturim čia nei metro, neturim, man atrodo. Neturim. Mes iš kitų turim, bet jau... Bet nekreivoja. Kreivoja ir tada neturim iš karto. O iš tiesi ne, negalim lengti. Negalim. Tai mūsų sprendimas važiuoti paskui. Taip. Nuostabu. Gerai. Ispanija ir važiavo, specialiai stebėjau, nes ten iš karto kraštas kelio ir tokios uolos. Iš tiesų žmogui nėra dviračio takos ir pasirinkimo neturi. Čia gal neišraška, žinai, taip. Nes matot, pasiruošęs ir su lėmene, ir krepšelis priekyje, reiškia, žmogus. Ir nedažnai važiuoja, nes sunkiai mina. Nu, čia mes jau įvertinam fizinę būklę žmogus, taip? Taip. Dabar jau gal ir apvažiuotume. Nebepajėgsinai, todėl kad jau per statu. Visai čia, ar ne? Man labai panašiai atrodo, savo važiuojant čia dviračiu. Gerai, dešinę sakė. Dešinę, taip. Sveikinimai reikia. Sakė, gerai važiuoja tie pežo. Bandė Marius atsirūdų dienose. Pabandė, sakė, pažiai važiuoja. Nelabai jo, tas yra... Man mokiniam irgi galima pasakyti ar tokią frazę, kad tu ne tik turi žiūrėti beveik, žiūrėk, kas šalia. Nes per perėjo banodų ir taip matai. Taip, tai. Bet tu šalia, mokinys nemato, kas vyksta šalia. Ir amžinos dėrybos, tai dar nėjo, tai dar neten žiūrėjo. Tai galiu pasakyti labai aiškiai ir trumpai, nesvarbu, jokių dėrybų. Pėstysis yra, tai kad ne pro tą pusę eina. Jauna mama, jinai nori pamirti. Plačios tavo tolerancijos ribos, ne? Dešiniau manau, kad važiuoja, nes mes tikslą turim. Kur galima daugiau rasti informacijos ir istoriją apie vairavimą? Galima būtų rasti knygoje, kuri vadinasi nepralaimėjimi, nepralaimėjusios. 22 metų leidimo. Puiku. Nuoroda. Ir nuoroda yra knygos.lt. Knygos.lt. Galima nusipirti arba patogu pirkti. Ir nuorodos bus video apačioje. Video apačioje, taip. Ir autorė. Edita Vasakinė. Saitinė, taip, kurie patyrus ir... instruktorė, mokytoja. Nu, visgi galiu sakyti, kad patyrus. Taip, kurie labai gerbiam. Nu, nežinau. Daug mokinių dėkingi, jie labai džiaugiasi, vieni širdy, kiti padėkoja. O yra, kuriem atrodo, kad ne taip, kad ne taip turėtų būti. Taip. Aš sakau, bandau motyvuoti savo elgesį, net jeigu ir kartais perspaudžiu. Tai taip, vieniems reikia truputėlį, pavyzdžiui, kad prisimintų. Aš kartais padarau klaidų, bet aš stengiuosi paaiškinti, kodėl aš tai padariau, na, galų gali ir atsiprašyti, kad aš esu žmogus ir kad to žmogus nenoras mokytis vairuotis, norėjimas išmokti, bet nenoras to proceso, kuris visiškai neprimena jokio malonumo. Taip. Ir vengimas šito taip. Neleidžia išmokyti vairuoti, o stengiuosi labiau už to žmogų. Taip. Iš to gaunasi konfliktas.
Aš čia nelenksiu, nes bijau, kad jis pradės judėti. Tai kodėl mes apvažiuot galim? Bet aš bijau, kad jis pradės judėti ir aš nespėsiu to padaryti ir papulsiu į blogą situaciją, va jis jau rodo posūkį ir paskui. Manau, kad sprendimas šitas daug geresnis. Taip, nes aš mačiau, kaip čia nuos verkė mokinukai. Ir kaip aš mačiau, kaip dažnai iš tos jūsų suka į kairę. Taip, taip. Ta tvora jau nulipdyta, 10 kartų tai atstatyta. Uždraudė. Bet ir čia va suka į kairę iš tos juostos ir jie nutrenkia lekiantis tiesiai. Gal mes galėtume pro čia važiuoti į kairę, ar ne gerai? Čia? Jo, norėčiau. Gerai. Į sankryžą paskui bus tiesiai. Dešiniau, į sąjungos aikštę. Sankryžą tiesiai dabar. Jis. Čia skaitusi tiesiai navigacija, nesakys dešiniau. Jis sakys. Nu tiesiai sakys. Aš pasakiau Radviliai dešiniau, jinai man, kai turėjau garsą ištrinti, tai čia dešiniau, ten kairiau. Navigacija kartais sako ir taip ir taip. Nu gali gal sakyti, nu gali. Negaliu pasirinkti. Iš dviejų pasirinkimų, tai tas dešiniau, jo. Aš tai vietoj nebuvau jungus, negaliu pasakyti, bet logiškai man atrodo, kad negali sakyti tai. Kaip jie sako? Tai jeigu, negali taip sakyti. Navigacija? Dešiniau, nes yra tiesiai. Sako jie. Jeigu į dešinę tai staigus, arba jau aštrus, tai pasako kartais, kad aštrus, o dešiniau tai tas toksai, nu, 30 laipsnių, 20, 40 toks pusiau. Tai, bet ne visos jos skirtingai turbūt. Ne, bet tai galima taip ir prieš pešiais, manau, žiūrėjau. Ne, tai jau tu turi žiūrėti, jinai tau nesatėjo. Nes yra ir navigacija, kartais gali sakyti, jau pakeistas eismas, jinai net naujinta, pavyzdžiui, tu įsidėsi. Ryšio nėra interneto ir tu tada nevažiuosi prieš eismą. Ilgas autobusas, Girmantas atvažiuoja. Tikrai? Ne, su šitu nes nevažiuoja, bet aš tu važiuosiu, kad jam būtų daug vietos, nes jisai gali mano mašiną gražią nubrėžti. Nu jo, čia yra ta E kategorija. Jo, ne, nesibaigia. Labai gražiai, čia taip įdomiai, smagiai, taip labai gerai. Manau, kad naudingai. Manau, kad naudingai. Ačiū labai už pasidalinimą. Prašom. Informacijos ir sėkmės. Ir jums taip pat. Lauksime premjeros. Aš... Tai, ir gal dar mes padarysime ciklą? Būtinai.